Tapę NATO dalimi, mes užsitikriname savo saugumą, stipriausių pasaulyje alijanso saugumą. Lietuva šiandien gina ne tik profesionali, moderni, motyvuota Lietuvos kariuomenė, remiama Lietuvos žmonių, bet taip pat kitų valstybių NATO pajėgos, kaip karinės jūrų pajėgos, oro policija, sausumos pajėgos. Ir NATO štabo atidarymas yra dar vienas iš pavyzdžių mūsų solidarumo. Bet Lietuva ne tik gauna saugumą, ji ir pati dalyvauja įvairiose NATO operacijose, siūsdama savo karius, kurie yra gerai vertinami kitų valstybių ir yra vieni iš geriausių mūsų diplomatų reprezentuodami Lietuvą, taip pat įgydami patirties, kurią galima panaudoti apginant Lietuvos valstybę, Lietuvos žmonės ir mūsų vertybės.